давай, реально, киль, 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 киль. О, бля. Va, šitas garsusis blokas, dėl kurio čia visi labai ginčiamės, tai užsidam ir pasitėm. 25 kg. Matosi taip? Patys darykite snobą. Aš savo išsakiau, parodžiau. Atsisak remia dar čia. Kaip aš tavo atsisuks, jeigu aš užlipt galvoju kaip. Va, tai čia jau kažką reikės išrasti. Пытался с макро шпицевой. Резь, пичет.